Labai diena, gerbėmėjai. Ir čia aš vėl Ramūnas Račkauskas, naudingų mikroorganizmų koncentratų Turboraugo Zoja Namiko autorius. Ir vėl už manęs ta pati pirtis piramidė, kurioje ir prasidėjo naudingų mikroorganizmų koncentratų istorija, kūryba ir atradimas. Ir aš šiandien norėčiau pakalbėti apie terminus, nes didžiausios kovos moksliniai terpiai vyksta dėl terminologijos. Ir pradžiai mes paliesime tokį terminą kaip fermentacija, toks mokslinis pavadinimas, apie kurį mažai kas gali kažką pasakyti. Šiaip tas žodis reiškia tai yra organikos pasikeitimas vienokio ar kitokio fermentų įtakoje. Fermentai tai yra medžiagos, kurios reaguoja su organika, maistu ar ten mediena ar dar ko nors ir keičia jos savybės. Tai yra gražūs moksliniai va tokie išsireiškimai, tačiau paprastam žmogui neaišku, ką jie konkrečiai reiškia. Nes va, kaip senais laikais būdavo tokis, kaip pavyzdys, va, istorija papasakosiu, čia daugiau tokia pamokanti istorija, kad senais laikais mokslininkai, dauguma mokslininkų didžiąją savo darbo dalį atlikdavo namuose ir kaip taisyklė virtuvėje. Nu ir sako, įsivaizduokime tokią situaciją, kad mokslininkas dirba savo virtuvėje ir pastebi, kad kranas laša. Ir maišo dirbti, dėmesį trukdo. Išsikviečia į santechniką ir jei santechnikas pasiraitoja rankovės, lenda po kreuklę, ten kažką krapštytis ir klausia, taip pat mokslinio, klausyk žmogau, o kuo tu užsiimi, kuo tavo va šita veikla vat, naudinga žmonijai ir kokią naudą duos. Ir jeigu mokslininkas negali paprastais santechnikais, kui suprantamais terminais, tai yra paprastam žmogui suprantamais terminais paaiškinti, kuo jisai užsiima ir kokią tai naudą duoda. Tai vadinasi, tai, kuo užsiima tas mokslininkas, yra niekai niekam nereikalingas dalykas. Taip ir su fermentacija. Mes pabandysim tai paaiškinti paprastai žodžiais, ką tai reiškia, ir po to papasakosim, kaip tai susiję su probiotiniu maistu. Gamtoje mes matom du pagrindinius fermentacijos būdus, tai vadinamus. Tai yra rūgimas, kai maistas rūksta ir turim pavyzdį, kaip rauginti kopūstai, rauginti agurkai ar kokie kitokie rauginti vaisiai ar daržovės, ar net augalai. Ir kitas yra būdas fermentacijos rūšys, tiksliau, tai yra puvimas. Tai mes matom, kaip puva žolė, kaip puva vaisiai, daržovės, galų gale ir mėsa puva. Tai va, fermentacija gali reikšti dvi rūšis. Tai yra puvimą arba rūgimą. Pavyzdžiui, kaip ir sakiau, rūgimas tai yra rauginti kopūstai, puvimas tai nu, supuvę dalykai yra supuvę dalykai. Ir kuo jie vieni nuo kito skiriasi? Rauginti produktai yra naudingi mūsų sveikatai, supuvę produktai, jis turi daug puvimo toksinų ir šlakų, jie mums yra žalingi. Todėl mes galim valgyti tiek žalią kopūstą, tiek raugintą kopūstą, tuo tarpu supuvusi ir pelėsiais apaugusi kopūstą valgyti mes nenorim, jisai galų galiai ir negražiai atrodo ir neskanus. Va, tuo tarpu žodis fermentuotas yra pritaikomas tiek raugintam kopūstui, tiek supuvusiam kopūstui. Todėl mes žodį tą fermentuotas stengsimės nenaudoti, mes naudosime būtent rūgimo ar puvimo terminus, kuris reiškia tą pačią fermentuaciją. Nu, fermentuotą terminą. Ir taip, priminsim, kad rauginimas ir surūgęs daiktas ir supuvęs daiktas, jie būdų skaitosi fermentuoti, bet vienas yra naudingas mūsų sveikatai, kitas nenaudingas.
Todėl, jeigu raugintas produktas yra naudingas mūsų sveikatai, todėl ir tie mikroorganizmai, kurie raugina tą maistą, jie ir vadinasi naudingaisiais mikroorganizmais, nes jie duoda naudą mūsų sveikatai. Atsiprašau, truputį urna perdžiuvo, pabandysim pasidaryti probiotinį gėrimą. Tarp kitko, kaip jisai daromas. Imam arba namiko, arba ekologiškai jo variantą zoja ir tiesiog į gėrimą truputį įpilam, kad vanduo pasidarytų toks, kaip pasakyti, ne visai permatom, pusiau permatom. Jo skonis turėtų būti toks, kad primintų raugintos beržų sulos skonį. Ir pradedantiesiems, kas siūloma, kai tokį va gėrimuką pasidarėm, čia šitam podelė grubiai vienas arbatinis šaukštelis namiko arba ekologiškojo zoja. Va, padarom podelį ir rekomenduojam išgerti pusę podelio prieš kiekvieną valgį, kitą pusę po valgį. Nu va, kaip dabar. Labai malonus gėrimukas, tas pats atrodytų vanduo, tik tai su labai maloniu rūgščiu prieskoniu. Ir va tokį va gėrimą mes galim naudoti kaip kasdienį gėrimą, gerti bet kada, bet ypač rekomenduojama išgerti jo tiek prieš valgį, tiek po valgio. Kodėl? Todėl, kad mūsų organizmas, va čia irgi labai svarbu, mūsų organizmas tai yra ne kalorijų degintojas, subalansuotų kažkokių tai. Mūsų organizmas yra rauginimo aparatas pasisavinantis maisto rūgimo metu susidaręsias rūgimo medžiagas. Vat. Ir, bet apie tai mes pakalbėsime kitų laikų, kitoj serijoje, kitam video filmuke, apie mikroflorą, ką ir kaip jinai daro mūsų žarnyne. Bet čia bus sekanti kartą. O dabar tiesiog reikia atsiminti, kad yra rūgimas ir puvimas ir kad mikroflora, ta, kuri ateis pas mus, yra atėjusi pas mus į žarnyną, jinai atėjusi iš išorės. Tai yra, kaip vienose klasikiniuose raštuose sakoma, kaip dangui, taip ir žemėje, kaip išorėje, taip ir viduje. Taip ir pas mus kalbama apie rūgimo ir puvimo procesus, kurie gali vykti tiek išorėje, tiek mūsų viduje. Bet apie tai, kaip ir sakiau, pakalbėsim detaliau kitoj laidoj, o dabar tiesiog priverskime maistą rūgti mūsų pilve, gerdami probiotinius gėrimus arba pildami naudingų mikroorganizmų koncentratus į maistą. Būkite sveiki ir tebūnie visi sveiki. Ate!